Aleksandras Vašiūnas. Algis Ramanauskas. Sveiki. Čia yra žmogus, kuris atsakingas už Baltarusijoje žuvusio irakiečio gyvybę. Taip. Mirti tiksliau. Ir tu mani, kad aš gailiuosiu? Ne, aš žinau, kad tau nusispjauti. Taip pat būtent. Gerai, tai čia yra epizodas, kurį mes kaip ir sakėm sekmadienį naktį, kad papildomas, kuris netilpo į... Tiesa, kad ir visai gerai, kad jisai netilpo, nes per tą laiką jį iki išsivystė, pasidarė visai įdomu. Mhm. Žodžiu, jau nekartą buvom nansavę, kad į pietų Kinijos jūrą plaukė iš vienos pusės Amerikos laivyno lėktuvnešio smogamoje grupė su lėktuvnešiu Ruzveltu prieš akį ir iš Europos, jis jau iš Britanijos. Pirmą kartą po didžiulės pertraukos, po daug metų, vėlgi Britų lėktuvnešio smogiamoji grupė, tai yra jau visaverčio lėktuvnešio Queen Elizabeth, kuri susijungė pietų Kinijos jūroje, su tiesiog dar nesusijungė su amerikiečiais, dar Indijos vandenyne. Jie ten pailiui atliko manevrus ir su Indijos laivynu, ir su Tailando laivynu, ir su Singapūro laivynu. Tam prasme, visur, kur tarp plaukinėjo, tengi visur Britų valdos ir visur ten įvairiausi pagal vietinių laivynų pajėgumus manevrai būdo atliekami. Bet esminis dalykas buvo kur? Kaip nuo pat pradžių kalbėjo Britanijos ir gynybos sekretorius ir visi kiti, kad esminis klausimas tai yra pademonstruoti tą globalinę Britanijos viešpatavimą, grįžimą į jūrą, sakim, tai Britanijos, dar kažką tai. Ir svarbiausia, kaip Ben Wallace, Britų gynybos sekretorius, visiškai oficialiai pasakė, kad Britanija turi pareigą reikalauti, kad būtų pripažįstamas tas laisvos laivybos principas. Tai yra, kaip jisai sakė, nepaslaptis, kad Kinija pastovi metai iššūkį laivams, kurie plaukia per tarptautinius vandenis, kuriuos jinai laiko savais. Ir mes gerbime Kiniją, bet mes tikimės, kad Kinija taip pat gerbs ir mus. Ir mes plauksime ten, kur leidžia tarptautiniai laivybos įstatymai. Tai yra, kad jie praplauks pro arčiau nei 12 mylių nuo pietų Kinijos jūroje Kinijos jau labai seniai ir masiškai statomom, iš esmės statomom dirbtinėm salom. Nes tenai šiaip jau Kinija reikalauja ir teigia, kad visa pietų Kinijos jūra yra jos vidaus vandenys. Mare Nostrum. Jo, jinai daro Mare Nostrum iš jos. Ir amerikiečių laivynas pastoviai, jis lygiai kaip nepripažįsta, kaip kadais nepripažindavo Sovietų Sąjungos ten tų kleimų teritoriniam vandenim daug didesnėm negu tarptautinė teisė nuo NATO, lygiai taip pat Amerikos laivynas nepripažįsta ir Kinijos šitų reikalavimų,